Lapkričio 25 dieną Prienų kultūros ir laisvalaikių centre vyko tradicinė šventė Metų ūkis, kurioje buvo pagerbti geriausiai krašto žemdirbiai ir įteikta nominacija kasmetinio konkurso Metų ūkis nugalėtojams. Šis konkursas, kurį organizuoja Prienų rajono savivaldybė kartu su Prienų ūkininkų sąjunga ir laikraščių gyvenimas, šiemet vyko jau 29 kartą. Išties noriu pasveikinti visus susirinkusius į tradicinę, ilgas senas tradicijas turinčią Metų ūkio šventę. Na, noriu padėkoti visiems jums, visai šiai jūsų asmenyje ūkininkų auditorijai, kuri įvairiais skaičiavimais 2000 arba ir daugiau ūkininkų mūsų rajone, kurių indėlis į ekonomiką yra reikšmingas ir svarbus. Noriu padėkoti visiems ūkininkams už tai, kad jūs inovatyvūs, kad jūs nuolat siekiat žinių, tobulėjat ir važiuojant pro jūsų laukus matosi, kad Europa. Aš noriu palinkėti, kad jūs ir toliau išlaikytumėt na, tokį žingeidumą, darbštumą ir mūsų ūkiai būtų ir gyvybingi, ir pelningi. Nepaisant visų iššūkių, kuriuos jums permeta ir centrinė mūsų valdžia, ir Europos reglamentai, aš galvoju, kad ir šitus iššūkius jūs įveiksit. Tik noriu paprašyti visų, kurie čia ir svečiai, kad tiesiog visi sprendimai, kurie na, labai reikšmingai paliečia ūkininkus, būtų labai pasverti, apgalvoti, neprimesti, rašant reglamentus iš Vilniaus koridorių. Kokie šie metai buvo Prienų savivaldybės ūkininkams? Aš manau, šie metai buvo permainingi. Išmintingi ir pakolkas neblogi. Kadangi Prienų rajono savivaldybės ūkininkai dauguma specializuojasi grūdų auginime, tai jūs puikiai žinot, čia karas Ukrainoje ir visa kita, pabrango kuras, pabrango trašos, bet automatiškai biržosi grūdai pabrango su visa sumaištim. Tai kiek mes turim skaičiuoti, įsiskaičiuojam, aišku, ne visi pardavę derlius, tai grūdai bus parduoti pelningai. Kaip įtakojo ūkininkų darbų ir rezultatams šių metų įvykiai? Tai trašų brangimas, karo pradžia, kuro brangimas? Sakyčiau, labai įtakojo savikainai pirmiausia. Terminai gavimo ir ypatingai atsarginių detalių servisai teko laukti technikai sugedus ilgesnį laiką ir arba ilgą laiką. Tai irgi sutrikdė darbus mūsų, nes kadangi šiuolaikiška technika, technologijos naujos, ūkininkai savo dirbtuvėse jau neparemontuoja, tai jau reikia kreiptis į servisus. Ar ūkininkų gretos padidėjo ar ne? Ar atsirado naujų ūkininkų? Ūkininkų gretos, kaip čia pasakius, gal pagal lentelę stabiliai apie registruotų apie 4000, tokių didesnių pramoninių ūkių apie 100 yra, visi kiti ten eina smulkiau, bet važinėjant po rajoną ir po metų ūkį matysi, kad ūkininkai keičiasi kartus ir mes pasiėmėm tokį kriterijų, kad jaunesnius ūkininkus, ne vyresnio amžiaus, bet iki 40 metų. Ir mes likom priblokšti, kad atėjo jaunimas su geru išsilavinimu ir labai operatyviai ėmėsi žemės ūkį naujų technologijų. Ar jaunieji ūkininkai nenusivylė pirmais metais, ar jiems sunku ir kokie jų rezultatai? Kaip jums sekasi? Jeigu jaunasis ūkininkas atėjo iš niekur be nieko, tai jam yra tikrai labai sudėtinga. Bet daugiausiai jaunieji ūkininkai atėjo su tėvų kraičiu. Iš tos pačios šeimos, tai ir tėvam džiaugsmas ir jiem lengva, nes jie gavo sukurtą bazę, tik jauniem ūkininkam liko patobulinti ir performuoti kryptį. Tai aš manyčiau, kad tikrai labai didelė pažanga ir mes visa komisija džiaugiamės, matydami mūsų pažangius jaunų ūkininkų valdomus ūkius. Manau, kad jūs žinote situaciją visoje Lietuvoje. Kaip vertinate Prienų savivaldybės ūkininkus? Kaip mes atrodome, gerai ar prastai?
Nuo seno mes esam pagal ūkininkų sąjungą žinomi Lietuvoje, kaip veiklus ūkininkai, sugebantys atstovauti ūkininkus ir turintys savo nuomonę. Tai aš manyčiau, Prienų savivaldybė ūkininkai žinomi Lietuvoje. Ir anksčiau ir vėliau, jeigu ateina koks kritinis lūžis taškas, jie susivienyje ir bando ginti savo teises. Taip kad žinomi, savaime aišku, jie žinomi ir nuo mūsų, ir Vilionis toks yra, garsiai skamba. Tai po tą vėliavą Prienai gana gerai žinomi. Na ir kaip manote, kiti metai, kokie bus Prienų ūkininkams ir aplamai ūkininkams visiems? Šiaip tai kiti metai sunku pasakyti labai, nes turbūt jūs nežinot, bet mes daugiau žinom, patvirtintas 23 metams 7 naujas strateginis planas Europos Sąjungoje. Mes čia pradėjom tik tai pristatinėti svartyti, staigiai patvirtintas, tikriausiai nederintas su žemdirbių savivalda. Ir tai jaučiu, kai papipiltų mūsų žiemą šaltų vandenį. Bet mes esame išradingi, kaip čia įsigilisim į tas taisyklės ir ko gero matysim, kad nespėsim pasiruošti, reikalausim, gal ir į Briuselį nuvyksim pereinamo laikotarpį. O mes ne prieš progresą, ne prieš pažangą, mes Lietuvos žemės ūkis pagal visas kitas valstybės galiu pasigirti labai didelę pažangą padaręs. Tai mes tikrai nebūsim vadegoj, tikriausiai dabar tas strateginis planas sunkiai bus mums sukrantumas, nes taisyklės paruoš tikrų tikriausia po naujo metų, tai kol mes, kas momentu švies mūsų, tai dar sunku pasakyti. Tai iš tikrųjų reiks deklaruoti ir mes daug ko nežinosim. O valstybė, aišku, išlaiko tikrintojų batalioną nemažą, paleis ir gali mūsų ūkininkui nuskalpuoti. Tai vat mes šitoje vietoje kažkaip tai šiek tiek abejojam, kaip čia bus. Tai mes įsakysim ir šiandien tas abejonės, kad ir šventė, bet, sako, šventė tai šventė. Bet pasakytai reikia svarbiem ponam, kad jie į tai atkreiptų dėmesį, pristabdytų vadeles. Mes tikrai pažangus, gamtos neteršiam, kaip kartais pasako, mes gamtą mylim ir tą globojam ir paukštelius, ir žvėrelius, ir mūsų uždirbtų triusų jie gimintą. Ir mes miškų nekertam, mes mėgstam ūkininkai miškus tik atsaudinti. Bet jeigu jūs pervažiuojat, kada rajoną atkreipti dėmesį, vasarą, koks grožis, žalia, visa kita, skaitosi mūsų laukai anglies dvilgenį. Azorbuoja ir atiduodė deguonį. Ir paėmus, pavyzdžiui, dizelinio kuro, lyg tai mes deginam, dūminam, tai esu naftininkais pasikalbėjau, kad ūkininkai nuperka labai mažytę dalį, lyginant su kitais. Taip, kad čia mes gamtos mylėtoje buvom ir būsim. Prienų rajono savivaldybės meras Alvydas Vasiekauskas padėkomis ir savivaldybės įsteigtais dovanų kuponais apdovanojo konkursų trečiosios vietos laimėtų iš Šilavotų seniūnijos ūkininkų Audronę ir Gintą Galinius. Antrosius vietos laimėtojus – Prienų seniūnijos jaunąją ūkininkę Rasą Rasimaitę Imgov. Ir pirmosios vietos laimėtojus – Veiverių seniūnijos ūkininkus Aušrą ir Aurimą Babenskus. Ir į sceną kviečiame pirmos vietos laimėtojus – Aušrą ir Aurimą Babenskus. Tai yra Veiverių krašto ūkininkai, ūkį perėmė iš Aušros tėvų. Pirmas sprendimas, kurį padarė šitie ūkininkai, tai yra labai jaunatviškas. Atsisakyti, ką turėjo tėvai, tai yra gyvulių. Tai irgi karvės iškeliavo į vairius ūkius, o Babenskai susitelkė į augalininkystės ūkio plėtrą. Tai mūsų jaunieji agronomai, abudu baigė studijas, ir mokslui, ir žinioms teikia pirmąją vietą. Sveikinam nuo širdžiausiai jūs. Na, o laikraščių gyvenimas redaktoriai Ramutė Šimakauskaitė
Nugalėtojams tradiciškai įteikė skulptorius Andriaus Lyg skulptūrą Paukštis. Šiandien gavote garbingą įvertinimą metų ūkio nominaciją. Ar džiaugiatės pirmą? Aišku, labai džiaugiamės mūsų darbo įvertinimas. Tai labai smagu, kad gavom tokį įvertinimą. Na, o kaip prasidėjo visas jūsų kelias, kaip ūkininkų kelias, nuo ko viskas prasidėjo? Nu, nuo vaikystės kartu su tėvais sukausiu ūkyje, kuriam laikui išvykus buvau, studijavau, bet mokslai taip pat žemės ūkio srities. Ten susiradau vyrą, po kurio laiko, va taip ir su tėvų tokia pagalba įsisukom ir mes į tą ūkį. Ir 13 metų dabar jau turim įkūrę savo ūkį. Ir visiškai neseniai prieš keletą metų ir tėvai perleido savo ūkio vairą. Tai dabar vadovaujam visam ūkiui dviese su vyru. Na, o kaip jums sekasi ūkininkauti? Ar noriai sutikote žmonos pasiūlymą tapti ūkininkas ir pašvęsti gyvenimą tokiam darbui? Nu, padirbėjom pirmiausia ūseniai, pamatėm, kad ten irgi ne piragai, tai kažkaip vis tiek į Lietuvą norėjusi grįžti, tai taip ir sutikom, grįžom į Lietuvą ir pasišventėm darbui Lietuvoje. Na, o ką jums reiškia būti ūkininku? Ar tai sunku? Nu, tai aišku, kad sunku, nes turi išmanyti viską. Ir žemės dirbimą, ir augalus, ir jų ligas, ir nu, ekonomiką, viską turi išmanyti. Kiek ūkininkaujant lieka laiko savo, šeimai ir paprastam gyvenimui? Iš tikrųjų, jeigu laiką susiplanuoji protingai, tuo tarpu, kaip mes abu dirbam ūkį, pasiskirstom darbus abudu, tai lieka laiko ir išvažiuoti, ir į ūsienį išvykti, ir po Lietuvą patostogauti, užtektinai to laiko, tokia žiema truputį laisvesnė, tai va atskiriam išnaudoti tą žiemą, va kažkur kažką pamatyti, pailsėti. Ar šiais laikais jauniesiems ūkininkams sunku išgyventi? Ar pakankamai gaunate paramos, ar reikia viską užsidirbti savo juodu darbu? Manyčiau, kad sunku išgyventi, nes paramos tai nu, labai tai galsiai kalbama, kad parama, va čia ūkininkam parama, bet realiai tai reikia labai žinot ir išmanytos visus nu, reikalavimus visus, kad gaut paramą. Kaip įsivaizduojat savo gyvenimą ateityje? Kas jūsų laukia? Nu, pakol kas tai visą ateitį siejam su ūkiu, auginam 3 sūnus, tai vat tokią mažą viltį turim, kad bent vienas ateis į ūkį ir tęs mūsų veiklą, kaip mes perėmėm tėvų visą tą veiklą. Nu, gyvenam vat pakol kas tai visom viltim ir neplanuojam keisti, į kitą šaką bėgti kažką.